Sveiki, brangūs krepšinio aistruoliai, Wolfas Engerman, nealkoholinis, jūs kviečia į Uteną, kur netrukus trečiosios šio sezono Utenos Juventus ir Kauno Žalgirio rungtynės. Meta ir kitas legionierius, taip pat Šenonas Skotas. Oi, primityvus gynybos puolime, kamuolių atkovojusių žaidėjų sąraše. Čia Julius Jucikas pelno savo ketvirtąjį metą. Kaip neatitveria Skoto. Skotas padovanoja kamuolį savo tautiečiui Geisui. Ir sulaiko, Nigelis Geisas pelno taškus. Rysų teniškiai sušoko prie Ulanovo. Geras, geroko Jokubaičio perdimas Džiokui Lendėlui. Dabar. O čia paskutinysis pirmojo kelnio Juventus išpolis. Grofardas neblogai sužaidžia. Klaidintamas Lendėlas tikrai neblogiausia Juventus kandidatūra mesti tritaškį metimą. O čia Darius Tarvidas pataiko iš toli. Yra iš Kauno. Žalgirio gerbėjų į Uteną tikrai solidžiai atvyko. Geisį reversas pataiko iš trijų taškų zonos. Prisistato į Tarvidą. Šulskis iš trijų taškų zonos. Ir pataiko Vytautas Šulskis. 28 linijas. Milokis gružiai pašaupino Darių Tarvidą. Aukščiausia klasė. Pramėtė tritaškių, tris metė visus pataikė. O, Žygimantas Skučas! Šenonas Skotas. Gygai mestas kamuolys. Ir linksmiau. Kaip lydėjus. Vis linksmiau vyksta reikalai. Kaip Nulis Rumkauskas. Nulis taškų, Vaitkus taip pat, bet taškų ir Rokas Jokubaitis. Ir koks pasyvus, čia buvo praimtas, buvo 3 iš 5, dabar 3 iš 12, tai reiškia pastarėjai 7 Juventus tritaškiai skrėjo pro šalį. Ir... O Artūras Milaknis pataiko Žalgirio penktą. 5 sekundės Žalgirio takai, Artūras Milaknis. Ir Jucikas turėjo prieiti šį saugo kamuolį komandai. Ir rizika, kuri dabar jau nesiteisina, na, zontingi. Vėl Jucikui įmestas kamuolys į baudos aikštelę. Gytis Radzevičius. Šulskis iš trijų taškų zonos ir mažinasi likimą iki 13 taškų. Tik Juventus komanda. Čia jau reikia mesti Šulskis į baudos aikštelę, taškai įskaityti. Ir... Jokubaitis įmetė kamuolį Martinui Gebenui. Jokubaitis. Jucipo tritaškis. Negalima teikti, kad Žalgiris laimėjo po labai atkaklios kovos. Skirtumas vienženklis, tikrai garbingas pralaimėjimas Juventus komandai. Ir dabar jau dviženklį pertvarą po Giga prieš Lendėlą ir įveikia Australų gynybą Juventus aukštaugis. 82-91, galutinis dvikovos rezultatas.